Ką žinai apie Iriną Viner? Tai Irina Viner yra Rusijos trenerė, jinai tenai vyriausiai trenerė yra. Taip pat jinai yra visos gimnastikos viceprezidentė, Menės gimnastikos. Ir jinai tiesiog yra kažkas neįtikėtino, aš net nežinau, kaip galima tokią asmenybę apibūdinti. Esi ją mačius realiame gyvenime? Taip, esu ją mačius ne vieną kartą. Pirmą kartą, kai pamačiau, labai išsigandau, nes nežinau, kaip elgtis, ar sveikintis, ar tiesiog praeiti, ar jinai atkreipsi mane dėmesį, ar jinai tiesiog praeis ir nepasižiūrės. Bet taip išėjo, kad mes treniravomės ant vieno kilimo, kur ir jinai, ir man buvo taip baisu, kad aš ten kampais vaikščiojau, nes bijojau pamaišyti jos mergaitams, kad jinai man kažką pasakys. Bet šiaip supratau, kad jinai tikrai nėra tokia, nu, baisi, gal tokia žiauri, kaip tenai pasižiūri į filmus.